Labas rytas, 10 valanda, šeštadienis, todėl jūsų televizorių ekranuose autopilotas. O šiandien laidą pradėsime nuo naudotų automobilio rubrikos, kurioje turime BMW antrosios serijos Grand Tourerį. Ir tai yra visiškai kitoks BMW, nesame pratę matyti įprastai, nes visų pirma tai yra viena turis, na ir antras dalykas jis yra varomas priekiniais ratais. Tai pirmas toks BMW per visą šio gamintojo istoriją. Aš manau, kad šį modelį bavarai sukūrė todėl, kad norėjo pasodinti į žmonės, kurie iki tol turėjo BMW, tačiau sukūrė šeimą ir jiems reikia praktiškesnio automobilio. Kadangi tai yra BMW, tai jis turėtų būti dinamiškas, ganėtinai sportiškas, o kadangi tai yra vienatūris, jis turėtų būti dar ir praktiškas. Bet ar taip yra iš tikrųjų, šiandien jums ir papasakosiu. Į rinką antros serijos BMW vienatūriai buvo iššauti 2014-aisiais, kai debiutavo kiek mažesnis Active Tourer, o po metų pardavimų salonuose pasirodė ir toks Grand Tourer, kokį matote ekranuose. Kai kam atrodė, kad tokių žingsnių bavarai šauna savo į koją, nes kas norės BMW vienatūrio. Bet kad žingsnis pasiteisino, įrodo tai, jog šiemet buvo pristatyta antroji šio modelio karta, o tai reiškia, kad paklausa vis dar yra. Ar perkant tokį antros serijos Grand Tourer galima tikėtis BMW automobiliams būdingo sportiškumo? Bent jau žvelgiant į variklių pasiūlą, labiau ne, nei taip. 3 cilindrų 1,5 litro darbinio tūrio turbo benzininiai varikliai turi nepilnų 110 arba 140 arklio galių, o galingesni 2 litrai 190 arba beveik 230, kurie bent iš dalies pateisina BMW vardą. Dizeliai taip pat 1,5 litro, taip pat 3 cilindrų su turbina, turi nepilnų 100 arba kiek daugiau nei 110 arklio galių, o 2 litrai 150 arba beveik 190. Mano mėginamas BMW 216i Grand Tourer turi silpniausią 3 cilindrų benzininį variklį ir jis tikrai nėra greitas bei dinamiškas. O daugiau norisi, nes kad ir kaip prie žodžio vienatūris nelimpa žodis sportiškas, bet šis BMW vairuojasi maloniai. Šiuo atžvilgiu BMW įdiegė savo genus ir tai tikriausiai vienas maloniausiai valdomų vienatūrių apskritai. Taip, vairo mechanizmas sunkokas, bet tikslus. Važiuoklė ne ypač komfortiška, bet užtikrina stabilumą, o ir 6 pavarų mechaninė greičių dėžė veikia taip, kad nesumaišysi su niekuo kitu. Įsėdus į šį BMW 2 Grand Tourer, iš tikrųjų jautiesi kaip paprastame eiliniame, tarkim, trečiosios serijos BMW. Toks pats vairas, toks pats prietaisų skydelis, visa ergonomika praktiškai identiška. Kas yra neįprasta, tai kad tu turi daug erdvės. Na, bet tai ir yra vienatūrio atributas. Visgi, kalbant apie ergonomiką, yra vienas keistas dalykas. Tai, kai aš sėdžiu prie vairo, tai atrodo, kad jis yra truputėlį į kairę nuo manęs. Ir tai nekiek nestebintų, jeigu mes kalbėtume apie sportišką modelį, nes kai kurie sportiniai automobiliai turi tokią kompoziciją, tačiau čia mes kalbame apie vienatūrį ir tai yra ne tik kad kiek neįprasta, bet netgi truputėlį ir nepatogu. Taip, kad iš vienos pusės, taip, šis BMW 2 Grand Tourer turi BMW pojūtį, jis taip pat turi vienatūrio pojūtį, bet nepasakyčiau, kad jis yra toks patogus kaip tradiciniai įprasti kitų gamintojų tokio tipo automobiliai. Būtų labai neteisinga, jeigu kalbant apie vienatūrį, nepapasakočiau apie tai, kiek vietos yra gale ir kaip čia jautiesi. Tai vietos iš tikrųjų visai nemažai. Kaip ir pridera vienatūrių virš galvos, gali lėktuvai skraidyti. Jeigu sėdžiu pats su savęs, tai tikrai labai daug vietos. Jeigu sėdėti už truputėlį aukštesnio žmogaus, tai galbūt nebus tiek daug vietos, bet tikrai jos nebus per mažai. Sėdynė nėra labai patogi, kas mane iš tikrųjų nustebino. Iš vienatūrio tikėsi daugiau komforto, čia jo nelabai yra. Ką čia dar radau, tai šio automobilio kaina. Kaip netikėta. Šį BMW 2 16 Grand Tourer vienatūrį, matot, parašyta vienatūris, nesumelvau, BMW tikrai tokį pagamino, yra parduodamas po lizinginiai.lt. Jie iš tikrųjų turi ne vieną tokį modelį, tai jeigu nepatinka šis, galit pasižiūrėti galbūt kažkuris kitas kristų akis. Konkrečiai šis yra pagamintas 2019 metais, turi mechaninę pavarų dėžę, 1,5 litro benzininį variklį, kuris turi 109 arklio galias ir yra įveikę 75 tūkstančius kilometrų. Šio automobilio kaina yra 17 tūkstančių. Jeigu įsigysite šį arba bet kurį kitą automobilį, tai polizinginį jam suteiks net pusės metų garantiją ir dar visą automobilio istoriją parodys. Jeigu šis dėl kažkokios priežasties jums netinka ir norite pasižiūrėti alternatyvų, tai jų galima paieškoti autogidas.lt naudotų automobilių skelbimų portale.
BMW antroji serija. Ir aš matau, kad yra vienas pasirinkimas, kuris nėra Grand Tourer, o tai yra mažesnis BMW Active Tourer. Truputėlį mažesnis už šį, bet vis tiek vienatūris ir varomas priekiniais ratais. Ir už tokį automobilį pardavėjai nori taip pat 17 tūkstančių eurų. Ir jisai turi automatinę pavarų dėžę, galingesnį 2 litrų dizelinį variklį su 150 arklio galių. Bet yra metai senesnis, o jo rida taip pat yra gerokai didesnė. Visų 100 tūkstančių kilometrų. Kaip dėl šių BMW patikimumo? Daugiausia nusiskundimų dėl elektronikos. Pavyzdžiui, elektra pakeliamas bagažinės dangtis gali tiesiog nebeveikti ir dėl to kalti elektriniai bagažinės stūmokliai. Vairuotojai skundžiasi gendančiais galinių durų užraktais ir langų pakeliais. Jei leistumėte visiškai išsikrauti akumuliatorių, gali atsirasti pranešimai apie klaidas, kuriuos pavyks pašalinti tik diagnostikos kompiuterio pagalba. Mechaninė pusė panašu daug galvos skausmų nekelia. Dyzeliniai 1,5 litro varikliai kvaršina dėl užsikimšančių kietųjų dalelių filtrų, o 2 litrai su 6 pavarų mechaninėmis pavarų dėžėmis barškančiais smagračiais. Antrosios serijos Grand Tourer yra kitoks vienatūris ir kitoks BMW. Ieškantys komfortiško ir patogaus automobilio, šiame BMW to pasigės, kaip ir norintys daugiau dinamikos. Tačiau jei norite puikiai valdomo vienatūrio, kuris tuo pat metu ir praktiškas, tai alternatyvų tiesiog nėra.